Laisvės kovų istorijos muziejuje Obeliuose saugomos šeimos relikvijos susijusios su laisvės kovotojais jų atminimu. Vienas iš tokių asmenybių tai buvo šviesios atminties Konstantinas Jasinevičius. Tai ne tik buvęs politinis kalinys, bet ir Rokiškio krašto istorinės atminties įamžinimas. Ir malonu, kad jo dalis gyvenimo, jo patirties yra saugoma mūsų muziejuje. Šeimos relikvijas patikėjo saugoti dukra Jūratė Čipienė, kuri ir gali papasakoti apie savo tėvelį, jo gyvenimą ir apie šitas brangias relikvijas. Šitos relikvijos iš tiesų nukeliavo didžiulį kelią. Nuo 1947-1948 metais praleisto laiko Panevėžio kalėjime, per visus lagerius, per visus etapus, per tremtį Sibire grįžo į Lietuvą ir tėvelis per sovietinius laikus šitas relikvijas išsaugojo. Ir vienas iš tokių ryškesnių tai yra, kaip matote, širdis su kryžiumi ir perjuosta trispalvė. Ženkliukas yra padarytas Panevėžio kalėjime. Kai tėvelis grįžo, antrą kartą buvo grąžintas etapais iš lagerio, nes susirgo šiltinę. Buvau persiųstas į Panevėžio kalėjimą. Papuoliau į tą pačią kamerą, iš kurios ir išvežė. Sunku patikėti, kad po gerų 2 mėnesių ten tebe kalėję senbuviai biržiečiai manęs nepažino. Sušukau, ką jūs nepažįstate aro? Ir išplėtė akis. Na ir pasipylė klausimai, vaišės įspūdžiai. Jaučiausi, lyg būčiau laisvėje namuose. Aš vėl bendraminčių lietuvių aplinkoje. Draugystę nutarėme įamžinti. Pasigaminome visi vienodus ženkliukus. Jei sugrįžtume į Lietuvą, net pažįstamai pasenę, galėtume ženkliukais patvirtinti mūsų draugystę ir duotą priesaiką, meilę Dievui ir ištikimybę Lietuvai. Visi adatos ir iš dantų šepetukų kotelių pasidarė šį ženklą. Tai reiškia ištikimybė Lietuvai ir meilė Dievui. Tai yra tikėjimo, vilties ir meilės ženklas. Tėvelis rašė ir į tremtinį, skambino į biržus, ieškojo tų žmonių, bet niekas daugiau neatsiliepė. Tai, ką jam teko patirti, kitaip nei Golgotos keliu negali pavadinti. Ir šitas ženkliukas tapo savotišku mūsų dviračių kelionių per partizanų žūties vietas simboliu.